šį rudenišką, nuostabų. Sveiki, šį žiemišką rudenį, matot, jau sninga, pašalę, gaminsim nuostabų sumuštinę pusryčiams, kurį mėgsta ir vaikai, kitaip tariant, vadina jį pirato akimi arba kiaušinį skrebutyje. Ko mums reikės, tai skrebučio, aš naudosiu ruginį skrebutį, kiaušiniai, svogūno laiškai, mano mėgstamiausias prieskonis, tai yra čiobrelis, jį visur naudoju, varškės užtepėlė, pipirai, sviestas, druska iš Alpių ir lašiša šalto rūkymo. Pats rūkinau. Apie tai galbūt kitoj laidoje. Nebloga, valgyt galima. Tačiau super. O ne nebloga. Valgyt. Nuostabu. Atskiriam trynį nuo baltymo ir jį padedam šalia. Tai bus panaudoti 2 kiaušiniai šitam reikalui. Pabandysim atskirti antrą. Gražiai atsiskyrė. Baltymus panaudosim vienaip. Tiksliau, baltymus panaudosim vienam dalykui, o trynį panaudosim kitam. Pirmas darbas tai yra išpjauti vidurius skrebutėje. Aišku, peilis neskirtas aukštai kulinarijai, bet kaip gamtos restoranui tai yra puikus daiktas, nepakeičiamas. Tiek pjauna, tiek kapoja ir atlieka visus kitus dalykus. Va, prašau, turim paruoštą skrebutį, į kur sudėsim baltymus su paruoštais priedais. Priedam susipjaustau svogūną, tiksliau svogūno laiškus. Svogūno laiškus supilu į baltymus, paruoštus, atskirtus. Tada šiek tiek pipiriuko. Pabėgęs būtų kiaušinis, tiksliau kiaušinio turinys, tai irgi negerai. Druskytės. Nepagailiu, su prieskoniais. Kas dar šalta, tikrai šalta. Nu, tiksliau ne šalta, o vėsu. Paruošiu lašišą. Tai ją susmulkinu. Lygiai taip pat sudedu į paruoštą masę. Galima daugiau įdėti, tiksliau visą likusią. Tai galite įdėti ne tik lašišą, bet galite įdėti krevetės, nuostabu, vakarykščius kotletus, bilenką, kas šausi galvą. Tai jūsų fantazijos reikalas. Negaliu atsisakyti, aš jos neparagavęs. Tikrai yra nuostabi. Taip, prieskoniai įdėti, ingredientai paruošti, beliko tik tai išmaišyti viską.
Svarbiausia dabar yra viską išmaišyti. Iš lėto, ramiai, kad nesukelt burbuliukų ir nepadaryti tos baltos masės. Svarbiausia, kad viskas gerai išsimaišytų. Žiupsnelis čiobrelių, viską vėl išmaišom. Nepagailim čiobrelių. O, sviestukas puikiai lydosi. Nereikia laukti, kad visiškai jis ištirptų, galima iškart dėti skrebučius kepimui. Tegul dabar apskrunda, po to apversim ir supilsim paruoštą baltymą. Kai lengvai apskrunda, galim pasižiūrėti. Va, apskrūdo. Man to ir užtenka. Apa. Viskas. Kaip ir paruošta, dabar supilsim baltymą paruoštą. Kepimą darysiu iš vienos pusės. Neversiu, todėl, kad šiek tiek būtų toks nepaskrūdęs viršus. Aš mėgstu taip. Dabar viską šiek tiek uždengiam, kad keptų. Skrebučiai paruošti, belieka užtepti. Negailiu varškės užtepėlės. Ant viršaus galite uždėti dar net papjaustytą agurką. Ir pirmas patiekalas užkandėlė paruošta valgymui. Jeigu būčiau uždėjęs agurką, tai būtų dar iš viso nutasiškas reikalas. Aišku, šaldytuvo neturiu, čia agurko neturiu, bet rekomenduočiau netgi užsidėti agurkėlį arba pomidorą, ridikėlį, netgi daigintus ridikėlius. Būtų galima uždėti ir tai būtų labai skani užkandėlė. Netgi tą pačią lašišą būtų, manau, super reikalas įdėta. Super atrodo reikalas. Uždarom dar minutį kitai ir galima bus valgyti. Dabar svarbiausia yra greitis. Iš tikrųjų, kadangi naudosiu žalius trynius, juos reikia greitai uždėti ant viršaus. Šiek tiek paleidau, kadangi pradūriau tiesiog abudu trynius, tai nesigaus taip, kaip norėjau, bet pats principas bus visiems aiškus. Kadangi sumuštiniai yra karšti, greituoju būdu dedu trynius, turėtų jie kaip ir likti, bet bėga. Kadangi jie yra įkaitę, tiek to, yra kaip jie, pasileis. Praktiškai galima valgyti. Nu, paragausim. Super. Aišku. Prašau, kaip galite pažiūrėti, kaip apskrūdo duonelė. Super vaizdas. Nesudegus, nieko. O ką mes gaunam viduj, galite pasižiūrėti. Prašom. Matot, lašiša matosi, svoguniukai, viskas. Super reikalas. Viskas, mūsų receptas
išbandytas, padarytas, tai yra pirato akis, liaudiškai vadinant. Jeigu patinka mūsų kanalas, nepamirškit prenumeruoti mūsų kanalą bei spaust like ant Facebook puslapio Vespa Traveleris. Iki